atsikėliau 9 ryto, tik tam hebrytė, kad kelčiau šeštanį farus. Nes manęs namie tai nebus. Tai va, žinokit, va, aš dėl jūsų stengęs. Mamas, kaip veršikau. Nesrymini gal? Ne, bet bus blogas. Nesrymini, ne. Va, čia ta žvirbli, ai, tai yra gandras. Žvirblis? Čia vloginį? Ne, ne. Esame jau prie Litexpo rūmų, ką tik atvažiavom. Gandras kažką ten kalba, čia va turime Arnelį, čia turime dar linkų, kuris kažką bando vloginti, bet jiem nelabai sekasi, nes jis nemoka vloginti. Kas nesiseka, papasakai. Ir va, mes jau kitoli. Papasakai, kas geriau, ne, kaip bandėjai vloginti, aš žinok, turiu nufilmavęs, kaip tu bandėjai vloginti traukiniai. Ir mes jau kitoli. Žiūrėkite, žiūrėkite, dovaną gavau. Nuo deto ir sandybos, šiutautas jiems. Ant telefonas. Visu, kaip čia daug, jūs iš visų kampulės. Gerai, kada. Ant telefonas čia, gerai? Jo. Ir, na, ir dar čia gali. O, mano kortelė turi žiauriai nais. Aš tą savo kortelį net nemačiau, galiu paliesti? Jo. Ja. Bet dėl tų Republiktą ir ir kortelę gavau. Oh my god, ką? Keli čia dar. Ant pačio telefono? Bet čia stiklinis nenusivalys. Išdžius. O jas, nelabai. Neįsimetam. Ne. Vėl nežinau, kas vyksta, dabar mes einam kažkur gaut juodų, baltų apyrankių, kurių negavom, nieko nebesprantu. Ką jūs daro irgi, nežinau, ką jūs daro? Accesą. Daro stebuklus. Jo, su vienu gausiu VIP accesą. VIP accesą gausiu. Nu, į after party koncertą ir visą. O taip, į after party koncertą. Į after party neįleis. Ok, realiai nusprendžiau ramiai dabar atsisės, nes jau realiai kitą valandą žiūrim. Jau pusė 7 iš tiesų eina į vakarą, daug kur buvom, papasakosiu greitai. Ir atsimenu, kaip man įtikė dovanėlė detas ir sandybas. Dėl tai jūs. Ir nusprendžiu dabar išpakuotą dovaną, nors tai žinau, kas yra medicinį dovį, noriu išpakuoti, nelauksiu ir pradedam. My mind. Ok, čia pagal viską turbūt hell yeah, Shrek'o plakatas. Hell yeah. Ir jis kinda keistas, nes jis medžiaginis. Ir detai, kuo tu toks baištis buvai? Manęs nereikia, žiauriai nais. Gaila medžiaginis. Nes popierus būtų geriau, kad tada turim dėžę. O, šitą nemačiau. Nais, mano logo. Žiauriai popierus. O. Jau. Bet tik ką kalbant apie Razer, žiūrėkit, ką išėjau į Instagramą. Ok, kas viduj? Laiškiukas ir kažkas dar. Žiūrim. Kaip cool. Pepe. Fucking Pepe ir Illuminati. Ir laiškelis, gal modukas ant jį padėtas. Už to geldomino paršiu ar modukas šėtė. Dėm, bus žiauriai, ačiū. Ta prasme, žiauriai, ačiū jums, ta prasme. Jūs esat pirmieji, iš kurių iš tiesų sulaukiu dovanų gimone? Max, gerai, man spaudimas kilo nuo jūsų vyrai. Aš neįsivaizduoju, kaip žiauriai atrodau, bet žinokit, tik tiek baigęs pirmą gimono dieną. Pavalgėm ir išsiskirstam. Turėjau dar varyt, nes kadangi turiu į after party, bet hebra man mano batai per maži. Ir man žiūri, nuspaudė pirštus ir aš tiesiog nebepaėmė ir tiesiog after party sakau viskas, atėjo, nebus man after party. Ir šiaip žiūri pavargus, atsitiksim gimono antroje daly, dienoj. Gerai, atstoju tyliai kamputį, kad nufilmuočiau šitą pasisveikimą. Labas rytas, aš nebeturiu balso. Turiu kitus batus, kad nebespaustų kojas. Ir taip pat jau antroji diena gimono. Ir vos atėjus fanai, žiūri kol, kai jūsų tiek.
Ir gavau antrą dovanėlę, kurią vėliau išpakuosiu. Ir taip pat noriu pasidalinti su jumis tomis gamerio kortelėmis, apie kuris mes kalbėjom. Kur ten Instagram'e gal matėt, kai yra gamerio kortelės. Vėliau parodysiu visas gamerio kortelės, dabar parodysiu, kurias žmonės yra gavę. Dar kol kas nemačiau niekas, kas sulėjo Legendary. Tikiuos dar to žmonės sutiksiu, nes jie žaidė Minecraft'ą, tai gal sutiksiu tuoj. Grįšiu, parodysiu. To the bottom of the bottle, I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. If I'm a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts like jump. Pasiūk, pasiūk. Duok porą žodžių, kaip jautiesi nuo to laiko, kai aš tave aplinkiau reisiuose. To nebuvo. Buvo? Nebuvo. Buvo. Kur? Gerai įrodym. Davai, nudaužkė. Matėlį. Prašau, nudaužkė. Matėlis pirmoj vietoj. Ką jis čia be nudauž? Ne. Fonė! Nu nėra. Nu dabar buvo. Nu nebuvo tai. Nu nebuvo. Nebuvo. Aš lauksiu to video. Lauksiu. Antrą dieną išlės ir gavau nuo fano. Gaila vardą nežinau. Nuo fano dovanų. Kažkas dažutį jau realiai perfilmuojam, nes Artas nemoka filmuoti. Ir žiūrime, kai šiandien labai greitai apibėdėtum. Ateikite operatorius. Turime kortelę. Ir turime nuoširdžiausią linkėjimą. Labai norėčiau pateikti į varus, bet man 15 metų. Bučkis ar ručkis, nežinau, kas čia parašyta. Griuksiai rugėliai, mažai dožiuviliai. Jeigu gerai perskaičiau, nežinau, nuo tyjus, jeigu gerai irgi perskaičiau. Jeigu tyjų, ačiū tau. Va. Ir dar turim apyrankę, nunėriu aš pats ir šito žodžio gaila nesuprantu. O šį čia turim apyrankę. Gaila galėjo gal jinai sakyti, pavyzdžiui, griuksės, nekneimas, atakas manas, bet žiūrėk, aš užsidėsiu ją. Ir dabar nešiuosiu galbūt. Ir taip pat turim gintarą, o gintaras neša laimę, tai žiauri kūlą. Turim saldainukų, turime žvaigždutę. Ir turime vaidokliuką. Nes jis buvo Halloween'as. Balsas jie. Ačiū tau, tyjų, jeigu gerai perskaičiu vat. Dabar einu, nežinau kur, bet sakė, ši čia yra Fiona Širiako, o žinot, kaip aš jie mėgstu. Leiskit man praeit. Aš labai, labai mėgstu. Čia turbūt iš vis nesusijęs su Širiaku, bet atrodo kaip Fiona. Taip, aš esu Fiona Warrior. O, oh, tai tada labai gerai. Aš esu iš tos ketvirtos dalies, komentai. Aš esu didžiulė Širiako fanė. Čia paskui pamatysi per mano pasirodymą. Lauks, aš esu labai didžiulė Širiako fanė. Ja, ir Fiona, hell yeah tada. Taksifajus jau atvažiuoja ir ką, važiuosim stoti? Šalna, ar važiuosi su mumis? Yes, taip, su jau. Puiku mėlis, važiuosim visi į geležinkelio stoti, draugai. Nuostabu. Taip, nuostabu, kur mūsų taksifajus? Jau skambino man.
turim dar paskutinį dalyką iš gimono, tai yra Lubegas. Nieko nelaukiant, pradėkim. Žiūri, man patika maišelis. Toks medžiginis, toks tvirtas, toks geras. Ir turim pirmą dalyką. Man. Gimono maikutė. Ai, tu kokybiškai visai gera. Paralim. L dydis, tai man biški per didelė, bet kaip sakoma, geras. Žiūri, faina. Jo, maikutė labai faina, dizainas gražus. Kornis šokoladinis. O, sveiki. Žalios girios. Gvidai, uždėk šičia griksos vandenį. Tada turime... Ok, Asus Republic of Gamers. 20% 20 eurų nuolaidą, jeigu pirksime kažką tenai, bet aš SteelSeries fanė, tai man negalioja. Oh, mousepadas, Super Gamers LT. Normalu. Tada turim... Vėl, man atrodo, nuolaidą Asusui. Normalu, ką man tos nuolaidus, nežinau. Pas man ir taip pusė detalių Asus kompė. Gerai, šito nerodysiu, bet čia uždengsiu koduką. Eseto... Žodžiu, Eseto antivirusinė, kas yra nice, nes antivirusinės aš neturiu kompė, ir geimas. Ir šit čia pagal viską turi būti viduj dar žaidimų. Man atrodo, čia 5 žaidimai. Ja, 5 žaidimai. 5 žaidimai viduj. Tipo, atidarius? Ar Steam kodai čia bus? Steam kodai, man atrodo. Žodžiu, viduj yra dar 5 žaidimai. Na tai ką, grįžam šiulius. Kažkaip man šalta, net nežinau kaip. Ir net nesivizduoju, kiek aš turiu medžiukos iš kimono, nes visiškai nebuvo laiko man filmuot. Visur jūs iš pakampių lindat ir žiauri esam. Tu prasme, šitas gimonas man asmeniškai geriausias, žiauri patiko, buvo vyklos. O, pum, aš nesuprantu ir mes susitiksim kitam vloge kažkada arba faro video arba apokalipsės video. Iki.